Sveiki, kviečiu Jūs apžiūrėti mūsų gamtos mokslo fakultetą. Nors esame vienas iš mažiausių universiteto fakultetų, tačiau mūsų mokslinis potencialas yra labai didelis. Mūsų mokslininkai tyria ir vandenilio technologijas, ir silicio kristalus, ir žiedadulkių koncentraciją ore. Konkrečiai šis projektas tai yra vandenilio automobilis, kuris yra absoliučiai ekologiškas, švarus, ima tik tais vandenilį ir išmeta vandens garus. Šis stendas yra demonstracija, kaip galime, pasinaudodami saulės energiją, paversti vandenį į vandenilį ir deguonį, jį kaupti, tada versti atgal į energiją ir ją panaudoti mums dominančiose renginiuose. Dabar esame kvantinės fizikos ir optikos laboratorijoje. Čia studentai tyria spektrus, lęšius ir panaudodami rentgeno spindulius, tyria kietą kūną, tai yra silicį, germanį ir kitus puslaidininkus. Dabar keliausime pas mano komandos narį Aurimą ir jis pristatys matematikos ir informatikos fakultetą. Mūsų fakultete yra labai išvystyta nuotolinių studijų programa, kurios pagalba studentai gali studijuoti ne tik universitete, bet ir iš savo namų ar bet kokios kitos vietos. Taip pat norėčiau pristatyti technologijos fakultetą, su kuriuo mes bendradarbiaujame vykdomus mokslinius tyrimus. Tai žvilgsnio seklys. Šių įrenginio užduotis – užfiksuoti žmogaus akių padėtį ir registruoti jų judesius. Tai reiškia, kad žmogaus akių pagalba bus galima valdyti kompiuterį. Esame socialinės gerovės ir negalios studijų fakultete. Šis fakultetas yra unikalus Lietuvos kontekste dėl savo akademinės ir mokslinės veiklos krypčių. Šiaulių universitetas vienintelis Lietuvoje rengia logopedus ir judesio korekcijos specialistus. Mūsų fakultete yra rengiamos naujos projektinės specialybės. Tai yra karjeros edukologija, švietimo kokybės vadyba bei profesinė pedagogika. Mūsų fakultete yra įsteigtas gamtos muziejus. Mūsų buvęs dėstytojas Stasys Graudys yra įsteigęs gamtos muziejų, kuris yra vienas iš naujausių tokių pobūdžio muziejų. Esame Šiaulių universiteto bibliotekoje. Tai viena naujausių ir moderniausių bibliotekų Lietuvoje. Ėmė apžiūrėti skaityklą ir kompiuterių auditoriją. Esame moderniausioje Šiaulių universiteto biblioteko skaitykloje. Sveiki. Pristatau jums dar du mano komandos narius – Giedrių ir Rafą. Humanitarinis fakultetas, kaip ir įprasta, ruošia daugiausiai kalbos specialistus, tai yra tiek lietuvių filologija, turime ir unikalią specialybę lietuvių filologiją ir ryšius su visuomenė. Sveiki. Sveikas, Mantvidai. Sveiki, esu Martynas ir norėčiau jums pristatyti menų fakultetą. Kągi, šiame pastate yra įsikūrusios trys katedros – audiovizualinio meno, dizaino, taikomosios dalies ir technologijų. Mūsų fakultetas yra ganėtinai jaunas, todėl esame kūrybingi, energingi ir tom labai didžiuojamės. Sveiki, aš Andrius. Noriu pristatyti Jums socialinį mokslų fakultetą. Mūsų fakultete yra rengiami ekonomikos, vadybos, viešojo administravimo specialistai. Mūsų fakultetas yra veržlus, todėl kad per 10 metų studentų skaičius padidėjo 4 kartus. Ir dabar mes esame socialinių mokslų fakulteto bibliotekoje, kartu yra ir skaitykla, kurioje mes kartu su savo komanda dirbame, tobuliname savo žinias, dirbame specialiai tam įrengtame kambaryje, komandinėme kambaryje. Mes neturim ko prarasti, mes galim tik atrasti Šiaulių universitetas.